Vilniaus ryto atakai. Butkevičius priverstinis metimas netaiklus, tačiau Butkevičius įmeta kamuolį po krepšio Valdui Kairiui. Gražiai susikalba šio sudėtingas puskablis metimas. Atšoka kamuolys į rankas Spenceriui. Kol kas labai neužtikrintai puolime atrodo nuo suolo pakilęs Spenceris. Siekia pats Trukšmą, tačiau tokia įkyrė pagalba vis suorganizuoja Eimanto. Sveikata leis, reikia tikėtis, kad šį sezoną parodys iš esmės, ką gali. Ir čia niekas netik dalies likę nemažai. Kairys prieš Evaldą Kairį buvo liestas lankas ir taškai turėtų. Bonas Vanostrumas turėtų mažiau laiko ant parketo praeityje. Per rankas atakuoja Eimantas Bendžius, kamuolys į krepšį nekrinta, tačiau Martynas Echodas Evo. Nebe tokia tragiška Sibė situacija, kai komandas dar skyrė 21 taškas. Evaldas Kairys baudos aikštelėje ir toliau jaučiasi, kad tris žaidėjus Žalgiris yra paskolinęs prieniškiams, o dar Pako Kruzo perdavimas po krepšiu, čia atmestas kamuolys Beirstau, Varnas į baudos aikštelę. Ir dar vienas stogas, Evaldas Kairys šiandieną tiesiog montuoja stogus vieną po kito, jau 4 ar 5 blokus atliko Evaldas Kairys, netrukus patikrinsiu. Čia 2 taškai ir pražanga. Siautėje tiesiog Evaldas Kairys nesustabdomas šiandien. 24 taškas. Taip, 5 blokus jis yra išrašęs varžovams.